ir buvo galima matyti jo nusivylimą, iš tikrųjų dabar netgi ne kaip ataka vystėsi, žiūrėjau, o į Danisevičiaus emocijas. Pozicija Rytas, Mačijauskas, Jendofa su Klimu. 7 sekundės atakai, kairė pusė veržiasi Klimas, gauna stogą. Pasuira, oi, gauna bloką Tomas. Oprijanovas, du varžovai prieš jį, Balčiūnas dešinė ranka. Ataka. Sabėtkis su Kamuliu, ieško ten atakos tiesinių, Rytas iš karto. Stato aikštės gynybą. O Atletas verčia pranašumą, bet na, niekaip jis neatsitraukė, yra aktyvus ir prieš tai matėme pražangą polime. Čia Balčiūnas, Simo Kamulį, du taškai ir pražanga. Įžaidėjo statistika. Balčiūnas drąsiai iš trijų taškų zonos, trys. Sinica gauna stogą nuo Tautvido Baltrušaičio ir jeigu šiandieną Atleto komandai pavyks iškovoti pergalę, na, Tautvydas Baltrušaitis. Randa, jeigu taikliau mestų baudas, tas rezultatas būtų apylygis. Dabar yra plius 8 Atleto. Na, galima dvigubinti, bet tada kiti žaidėjai gauna erdvės. Suduvos Mantingos gretose ir... Jausko atakos tiesinių nėra. Alisas vienas prieš vieną. Blokas, Balčiūnas ten... Atleto atakai. Vėl kamuolys nukeliavo iki Balčiūno ir du taškai. Suolo Tomas Balčiūnas aikštėje. Dar vienas įdomus naujokas. Dabar jis sudarys priekinę liniją su Dimša. Na, du tokie žaidėjai, kurie neturi užtikrinto gero metimo iš trijų taškų zonos, pataikyti gali. Pažiūrėsime, Balčiūnas iš karto. Ir prie Babkausko Alijovas iš tikrųjų labai solidus atsarginis liko ir Balčiūnas, ir Baltrušaitis. Balčiūnas dar kartą iš toli ir dar kartą pataiko. Balčiūnui progai sumesti tritaškį ir pataiko. Na, Balčiūnas iš toli pabando ir pataiko. Pergalė šiandien, o gal ir atvažiavo, jie tikėdami, žinoma, niekas nenori būti turistais Kaune, o čia du taškai su pražanga. O labai. Dabar dviejojo, visiškai laisvas erdvių turėjo, žinoma, nėra kur skubėti, bet praėjusį sezoną būtų visiškai smeigęs tolimą metimą, kad ir... Geriausi rezultatai šį sezoną nacionalinėje krepšinio lygoje. Sabeckis. Labai jau toks nesėkmingas metimas, bet Balčiūnas. Na, taip ir liks. Kamuolį turi Atletas. Sirutavičius šį kartą ekstra perdavimą atlieka. Ir Balčiūno. Ir ketvirtas Mindaugo taškas. Minskas, Balčiūnas, 10.